Sveiki, įsitaisykite patogiai ir važiuojame, nes čia pakvaišę dėl ratų. Čia ne mašina, čia namai. Bėga paskui, šaukia Super Mario. Čia va kas, va, va kas va čia? Nu, čia yra pramogų mašina. Ne tas greitis. Ne tas bėgis. Nėra Lietuvoj nei vieno tokio originalaus. Jeigu taip jo ieškoti, pirkti, tai nuo 60 tūkstančių eurų. Galėtumėm kažką nuveikti su... Tai jau su 250 apie minutę. Aš iš tų žmonių, kur vasarą atidirbu ir žiemą užsiemu tada kita veikla. Man patinka vis dėlto bekelė, Ispanija, Marokas ir Portugalija, tai per tą žiemą aš nuvažiavau 10 tūkstančių kilometrų. Noras važiuoti yra didesnis negu baimė. Arvido namukas ant ratų mane pakirėjo iš karto, kai tik išvydau šį prieš 43 metus pagamintą opeliuką. Sunku patikėti, kad šis automobilis ir šiandien puikiai atlieka savo funkciją. Veža Arvido šeimyną į gamtą, dovanoja aplinkiniams nuo širdžią šypsiną. Tikiu, šypsositės ir jūs, žiūrėdami šį pasakojimą. Ar čia laida pašėlė dėl ratų? Arvidai, aš iš tikrųjų pamačiau tavo šitą mašiną, nu nežinau, čia ne mašina, čia namai. Nebuvau matęs, gal kažkur tai Vokietijoje vienam kempinge, mačiau kažkokį tai irgi pamišusi dėl ratų vokietį, kuris atvažiavo, nu nežinau, nu turbūt dar ir nuvažiavo toli. Reikia čia sveikatos su tais automobiliais, aš jau matau, kokia čia istorija, bent pradžia kokia istorijos, kaip čia atsirado šituose namuose pas tave namas. Kolega tokį turėjau, kuris turėjo Volkswagen Westfalia. Tas kemperis kažkaip mane sužavėjo, visokį nuotykį su juo. Mes dar lėkėm iki Afrikos net su juo to Volkswagenuku, ten šiaip ne taip. Žodžiu, važiuosim tada visą laikį į kalną, jungsim tą papildomą. Ir tada po to karto, nežinau, man atsirado toksai, kad Visai geras juokelis būtų pačiam tokį turėti. Bet ieškojai, ar kaip, ar jis nukrito iš dangaus? Ir tada tas kolega tuo metu gretimoji montažiniai skrolino puslapius autopliusų ir aš netyčia pas jį užėjau. Aš sakau, o kas čia? Ai, ne, čia, sako, draugeliui norėjau pasiūlyti, nes, sako, jis krišnaistinių pažiūrėjo. Čia, sako, su krišnaistiškais buvo atributais. Čia buvo, kur dabar Super Mario žvaigždutė, tai čia buvo toksai Jaya Jagannath, žodžiu, pasaulio Hari Krishnos, jo simbolis ant priekio, ten laiminam visatos valdovą ir ant kitos pusės buvo pats visatos valdovas. Žiūrėjom mes į tą autopliuso skelbimą ir žvengiam su juo kokį gerą pusvalandį. Žvengiam ir sakau, o jeigu jį paimti ir nusipirkti? Jo, ir tada taip sakom, tai varom viskas. Ir kad tikrai įvyktų pirkimas, nes žino mane kaip keičiu, tai sėdom į jojo Suzuki Vitara, buvo gan vėsus oras ir jis nusiėmė stogą tą kietą. Ir atgal jau būtų, ir jeigu grįžti reikėjo autostradą iš Vilniaus į Kauną, jau žiauriai būtų buvę šalta, tai tipo čia šilčiau, žinai, kad aš pirkčiau, o jis jau su Vitara vienas. Toks pirkėjas toks, ne, atsargus labai. Na jo, žinai. Važiuoji pažiūrėti, bet nepirki. Nu būna, bandai, žinai, racionaliai, ten lentelėse susidėti reikia, nereikia, Excel'į kokį. Pradžių pirkinys buvo toksai kaip, nu, kaip bajeris, o paskui taip atsirado vaikų ir tada, bet tada pamatėm, kad, nu, gal visai ir jis ir praktiškai, nu, nuvažiuoji prie ežero, kur nori, ten į kempingą. Tai iš tikrųjų pradėjom paskui keliauti, bet, nu, Lietuvos ribose, nes nepasitikėjau techninę kažkaip, vis tiek aš pats ne mechanikas. Tai, žodžiu, su remontu, tai vieną kartą net pabandžiau į autorizuotą Opelių servisą nuvežti ir patikrinti. O jie ten pratę pagal numeriukus, pagal kodus detalių, viską tik tai. Ir tada jie,
koš čia per daiktas, nematė tokio maždaug. Ir tada jie vargo pusantro mėnesio, kol stabdžius pakeitė. Nes teko tiesiog, čia improvizacija prasėda. Reikia ieškot, kažką taikyti, kažką pripjauti. Tai čia normaliam servise gaunasi tokių negali remontuoti dalykų. Jis, galima sakyti, pusę gyvenimo praleido Vokietijoje savo ir kitą pusę Lietuvoje. Nes dar yra čia metų reikaliukas? 80-tų. Kas čia per plytos? Su tais krišnaistiškais užrašais aš pažinėjau, bet kaip ir nėra mano jau pažiūra į gyvenimą, kaip netitinka to. Ir dar atsimenu Vilniaus gatvėje bernvakarį šventėm. Ir Zemkauskas pro šalį ėjo, o ten mes jam. Ir sako, taigi čia krišnaistiniai užrašai, jis jau iš karto kaip apsišvietęs žmogus. Nu taip, sako, bet tai tu ne krištaistas. Ir tada man taip, nu jo, gal negerai. Ir tada ta jo forma padiktavo tas kampuotumas ir metai, nes 80 yra metai, o Super Mario žaidimas buvo išleistas 85-ais. Nu taip, tas dešimtmetis. Ir tie kvadratai. Tai va taip pikseliais išsipjaušiau. Pats. Jo, čia trafaretai visur yra. Tiesiog su peiliuku išpjaušiau kiekvieną tą pikselį ir tėvas dar žvengi, kad šitą pagrindą su teptukais dažėm. Alinis sako, aš dar nematęs, kad mašiną su teptukais dažytis. Būna reakcijos. Rėkia ir bėga, paskui šaukia Super Mario gatvėje. Nu tai bet gerai, bet vis tiek tau patinka ta reakcija žmonių, nes jinai ginai teigiama vis tiek. Į tokį automobilį negali būti kaip nors nu, tai tik tai reaguojama. Tai va, tai jo tokia va funkcija. Linksminti žmonės, žinai, važiuoja ir matai besišypsančius visus gatvę. Net kiti klausi, tu čia pats pasigaminai? Nu, tai žinok, panašiai atrodo, bet iš dalies tai taip ir yra. Tai, žinok, aš tai žiauriai noriu pavažiuoti su tokia mašina, nes man, nu, vis tiek aš noriu pavažiuoti su visko, kas važiuoja ir kas nevažiuoja. Žiūrėti yra vieną važiuoti. Pasitikėsi? Tai žinoma. Tai gerai, einam. Prašom jį. Tai gerai, tai, nu, sėdau už vairo. Nu, čia tik vienos durys, žinok. Čia... Ta prasme. Nu... Kaip tai? Kaip? Čia net... Sėstų žvairą. Man tas žmogus, kur perleido, davė plaktuką. Sako, jeigu kartais užvirsi į griovį, tas vienintelės durys užversi, tai čia yra plaktukas, kur langą išsidaužyti. Ne, bet ta prasme, tai kaip čia įlipti? Ai, tai ir vairuotojas visi lipa pro čia. Jo, visi. Visi. Ir labai... Taip. Labai būna keista, kai policija sustabdo, tu kažkaip lyg nori lipti kažkur, bėgi įsileisti juos į kambarį, bet jie nelipo. Galvoja, kad nori pabėgti. Jo, tu laukia ten manęs prie lango, aš čia prie durų. Tu jų lauki čia. Ir pardavinėjai bilietus, kad pažiūrėt. Gerai. Einam vidui. O, kvapelis. Čia tas kvapas. Tas seno automobilio, benzino. Gerai. Benzinas ir senatvė. Senatvė, nu gerai. Mes tai čia jauni ir... Ir jaunatvė čia mums viskas. Į senas tas mašinas yra dar iššūkis tilpti. Kas čia? Nu čia... Čia va kas, va kas va čia? Nu čia yra pramogų mašina. Bet tu čia jeigu gazų duotum gerai, čia vis tiek kiek arklių? Arkliais, nu gal koks 80. Tai čia galinga mašina, kaip duotum tai gerai gazų, tai tas patefonas nuskristų tau. Čia aš su juo tikrinu Nu, melomanai, tai į šuns dienas dabar mane išleistų, bet užsėdi plokštelį ir važiuoji. Aha. Žinai, važiuodamas, tai galima tikrinti, ant kiek Kauno gatvės yra gerai. Merui klinkėjimui. Tai rinkis Vitoldai plokštelę. Čia. Taip. Ok, tu radiofonas. O. Ne tas greitis. Ne tas bėgis. Aukščiausia pavara reikia jungti kempingį. Kalėdinės aglūdės su pas... Su juo važiuot autostradą, jau ta ketvirta pavara žviegiant. Ant to 80 būna įtikinti. Bet tik 80 eina, ne? Jo. Tai fūros biškį nu, taip, jo, piksta. Fūros viskas. Su juo labai retai ką lenki, bet jau kai lenki, tai būna įvykis. Iki pajūrio dėl to kelioniai trunka dar su sustojimais kelis ikius į degalinę. Kiek tai ledų, tai jis 15 litrų
15. Jo, valgo. Tai, o bakas 30 yra. Oi, kokia nedidelė. Ir dar, kai jo pusę pripili, tai nu, praėda per siūlę šiek tiek bėgti. Ar nepastebėjai, Vitoldai, kad jame nėra laikrodžio, kai kitose mašinose būna, žinai, būtinos. Da, jo, tai ką tai reiškia? Kad su juo niekur neskubėk. Ne, laikas neegzistuoja. Ir dažniausiai taip ir būna. Jeigu Google rodo, kiek tau likę nuvažiuot mapsas į kitos vietos, tai reikia daugyti iš dviejų. Dažniausiai su šitu, nors atrodo greitis, kaip ir važiuoji leistinu greičiu, tik šiek tiek, nu, paprastais keliais, ar ne. Bet visada reikia Google'o tą daugyti iš dviejų. Tai visur veiluoji su juo, niekur geriau nevažiuot. Dar vienas žmogus su šypsena mūsų laidoje – Jurga, motociklininkė ir keliautoja. Jos darbas ir hobis daugiau nei neįprastas. Jauna moteris organizuoja keliones motociklų bekelę po visą pasaulį. Pavyzdžiui, 10 000 kilometrų žygis motociklu Jurga yra ne iššūkis, o kasdienybė. Pakeliaukime kartu su ja. Tai kaip prisistatytum Jurgą žmogui, kuris tavęs nepažįsta? Iš karto iki sunkiausio klausimo. Moto keliautoja vadina, tai laivų kapitonė, tai kaip čia tik manęs nepavadina, bet iš esmės tai aš iš tų žmonių, kur vasarą atidirbu be išeiginių ir žiemą turiu laisvo laiko ir užsiemu tada kitą veiklą. Čia dabar mūsų gražiausias žaisliukas šiuo metu, su kuriuo mums smagiausia plaukti. Tai vasarą būnu visą laiką čia jachtklube ir visą laiką plaukiu. Kateris turi labai galingą V8 variklį. Galėsiu atidaryti parodyti, nes labai gražus, raudonas. Esi pamišusi ne dėl ratų, bet... Dėl V8 variklių. Čia iš šitus visus maišus pilasi balasto, toną 300. Ir jis verčia paskui save plaukdamas tokią gražią, išformuoja bangą, ant kurios mes galime plaukti su banglente, panašiai kaip vandeninė. Tavo pirmasis automobilis, tavo pirmieji ratai. Kai 18 man suėjo, tai gavau dovanų, pirmą mašiną ir iš karto tokį mažą džipuką. Suzuki Samurai su didžiausiu varikliu, koks buvo, 1.3. ir blokuojamais ratais ir tikras džipukas buvo. Ir tada va, susipažinau draugų, kurie važinėja su džipu klubu į džipu ralius ir toks visiškai netikėtai gavosi hobis. Ir iki šiol man patinka vis dėlto bekelė, tik tai tiek, kad dabar su motociklu. Ir tada pirmas toks enduro motocikliukas, kurį pati nusipirkau jau važinėti, tai buvo Honda CRF 250. Tai toks ir su juo keliavau ir važiavau, nors visi gal ir juoksis, kad kelioniai tai per mažas motociklas. Ir vis dėlto jis yra mažos kubatūros, nei ten labai aukštas, nei baisiai sunkus motociklas. Aš pati galiu jį nugriuvus pasikelti. Ir priedo vėlgi, aš nelakstau nei greitai, nei gatvėm, nei... Ir jau esu moteris saugus su proto daugiau mažiau. Ir važiuoju atsargiai ir niekada ir neturėjau noro labai lakstyti, bet tikslas vat, vėlgi kelionė, ypač iš pradžių, jeigu ten viena važiavau, tai nu, jeigu man tikrai kažkas nutiks, nu, tai pati suprantu, kad niekas manęs neras ten kalnuose. Yra atsakomybė. Didelis atradimas man buvo, kad vis dėlto galiu ir pati viena važiuoti, nes iš pradžių atrodė, nu, kad jau liūdniau tai negali būti. Jau taip reiškia blogai, kad jau čia važiuoju viena. Nu, toksai galvau, bus labai bloga, vidui liūdna ir negera, bet labai norėjosi vis dėlto važiuoti ten, kur pati vat, nu, norėjau. Ir atsitiko atvirkštinis dalykas. Pasirodo, tas važiavimas vienai kažkur gamtoje yra tokia meditacija. Ir visa ta diena praeina kaip kelios minutės. Ta prasme, aš nesuprantu, kur dingsta tas laikas. Jis visiškai neprailgsta. Ir tik rytas, tik vakaras. Tik jau ieškok nakvynės, nes jau temsta. Paskui labai smagu buvo važiuoti su drauge bendramintė. Tada net gavosi, kad pradėjom dabar važiuoti su merginų grupėm, visos bekelė.
tai yra nepakartojamas jausmas, kai visos kartu įveikiam kažkokį ten įkalnį ar nuokalnį, kur atrodo, nu, neįmanoma viena įveikti, bet viena kita palaikant su tokiu užsidegimu kažkur įveikiam ir visos nėra jokio priešiškumo pasirodymo, noro pasirodyti, yra noras, kad visos užvažiuotume. Toks apima bendrumo jausmas, vėlgi kitokia kelionė, vėl kitokie jausmai ir atradimai. Važiuoti su, tarkim, vyriškos giminės atstovais arba važiuoti su partneriu yra vėl vis kitoks patyrimas ir romantika. Važiuoti dviese, tarkim, su dviem skirtingais motociklais vėl yra geriau, nes, nu, kad ir kažkur paslysi ar nugriūsi, viens kitam padėsi. Pirma kelionė, kur viena važinėjausi, kaip jau tai bekelė sakyti, tai buvo Ispanija, Marokas ir Portugalija. Tai per tą žiemą aš nuvažiavau 10 tūkstančių kilometrų per kokius 3 mėnesius. Gal tolimiausias kraštas toksai yra Belizas, tai yra Karibų pakrantė, kur mus pakvietė irgi mergina nuomojantį ten motociklus ir visos panos ten skridom ir važiavom po džiunglės, po krioklius ir toj Karibų pakrantį ir iki smėlio šito balto. Labai karšta, labai drėgna, bet labai įdomu važiuoti visiškai kitų klimatų, kitokio šaly. Kaip aš matau, kitos panelės, kur su mumis atvažiuoja, kurios būna daug žemesnės ir tarkim, tos patirties važiavimo į bekelį iš vis būna nedaug ir jos vis tiek lipa ant tų ir aukštesnių motociklų ir jos nesiekia kojom žemės ir jos vis tiek važiuoja, nes noras važiuoti yra didesnis negu baimė. Net nesidai, kaip jos pergyvena, jeigu viena, kuri nukrenta. Tai tos, kur važiavo iš paskos, kai mato ją krentančią, jom labiau skauda nei ta, kuri krenta. Jos tiek pergyvena, gal jinai užsigavo. Ir gal gyvenime, aš nežinau, kaip jos, tarkim, elgiasi ten šeimoje ar darbe, ar kur, gal kai kurios ir griežtos vadovės, gal ir, nežinau, neįlysi į kiekvieno žmogų, bet taip, kaip mes važiuojam ir kaip suvienia tie sunkumai. Ir paskui vakare prie tos vyno taurės, kaip aptariam ir kaip išsikalbam, tai visos tam tikrų gyvenimo etapų nori tiesiog daryti, ką jos nori. Kiek šiuo metu turi motociklų? Garaže turiu daug motociklų, bet problema ta, kad aš su jais nevažinėju. Kai kurie iš jų klasikiniai, kur iš vis labai seni, kurie ir sunkiai užsiveda. Kiti nebeužsiveda dėl to, kad akumuliatoriai nusėdė, nes aš su jais nevažiuoju vasarą. Lik ir gaila jos parduoti, nes kiekvienas iš jų yra kažkokie prisiminimai. Kaip moteris renkasi motociklą, pagal grožį ar pagal parametrus? Aš dabar iš viso, kiekvienai kelioniai toks vaizdas, kad reikia kito motociklo, nes tu turi skirtingą tikslą toj kelioniai, o jai reikia skirtingos priemonės. Nu va, aš jau tikėjausi, kad kaip rankinuką čia renkėsi pagal spalvą, pagal dydį. Pagal dydį taip. Ar įmanoma garaže sukurti antrojo pasaulinio karo laikų automobilį? Be problemų, kai reikalo imasi Panevėžio vyrai. Volkswagen Kubelwagen. Taip vadinasi Porsche karo metu pagamintas automobilis, kurio replika dabar filmuojasi ir istorinėse kino filmuose. Kartais kartu su juo tame pačiame garaže gimusiu motociklu. Nu, aš žinau, kas tai yra per automobilis. Bet kokia konkrečiai šito automobilio istorija ir kaip jisai atėjo į gyvenimą? 2008 metais sutikom žmonės Kaune, kurie dalyvauja rekonstrukcijose karo. Ir pagrindinė bėda, kad aprangas daugmaž lengviau visi įsigijo, o technikos neįmanoma gauti buvo. Ir jeigu taip jo ieškoti, pirkti, tai jie jau tais laikais nuo 60 tūkstančių eurų kainuodo, tai supratom, kad gal bandyti daryti. Tai jūs norit pasakyti, kad šitą automobilį, va šitą va, jūs padarėt? Idėja kyla tame, kad realiai daryti automobilį yra sudėtinga, nes pirmoji leinė mūsų jėgom yra pasidaryti važiuoklį ir visą varomąją dalį. O kai aš sužinojau, kad tai yra buvęs vabalas Volkswagenas, tai aš supratau, kad bazę mes jau turime. Ėmėmės tokio gudravimo, kad pasiėmė tą patį popierinio modelio brėžinį. Pasižiūrėjom tarp ašių, koks yra atstumas.
Ir tada šitą vietą vieną matmenį turėdami, mes jau, kaip sakau, skaičiavimo principu išsitraukėm tuos. Tai čia realiai ir iki karo buvo paprastas apvalus Volkswagenas vabaliukas. Tiesiog karui buvo per sudėtinga gamint gražiai ir apvalę. Ir jie tada vokiečiai paliko bazę ir pradėjo dėti mat šitokį viršų, koks dabar yra. Aš realiai Estijoje muziejoje mačiau šitą mašiną ir taip suliniuoti įdomumą dėlį praėjau, tai taip centimetro tikslumu apsireikom daug, bet, nu, gavosi labai. Bet to nebuvo, nėra Lietuvoje nei vieno tokio originalaus? Ne, tai čia yra pilnai daryta kopija. Nu, aš nežinau, kiek ta kopija iš tikrųjų yra, nes važiuoklė, variklis ir visa dalis yra originalo. Čia bakas? Jo, čia yra bakas. Benzino? Benzino, čia aš. Mes taip skaitėm, kad per karą, jeigu pataiką, tai kad sproktų gatavai čia viskas. Trys metai buvo naktinių darbų, realiai su Vytautu. Kai pradėjom, atrodė daug paprasčiau ir čia pasižiūrėjau, čia skarda, čia skarda, čia privyrinam ir važiuojam. Pradedi daryti, supranti, kad ne. Tarp kitko va šitą gofrą, daugumas, kas daro replikas, niekada jų nepadaro. Vat šitą išlankstymą. Išklijuotą plokštelę, o iš vidaus, aišku, lygų ir labai negražiai žiūrisi. O bėda didžiausia, kad jeigu tu gali išsivalcuoti vidų, tai realiai su pabaigimu yra problemos, nes tu turi turėti presą, kad šitaip išpresuoti. Nu, jūs suprantat, iš kur tas presas. Tai va, su Vytas sugalvoja, padarėm galus tik tai užspaudžiamas, o vidurį užsivalcavom tom durelėm. Vat realiai netyrim šitą dalyką. Grinai Vyto ant staklių padarytas. Išlankstyti metalą, išspausta vat šitas, kiek žinot, pirktas, ne, originaliai. Jo. Visi dalykai rankomis daryti yra. Nes realiai mes ir šiais laikais ir su originalu negalėtum net ir turėti jo. Aha, tiesiog. Įdymai, tos deaktyvacijos dabar susunkinti visą situaciją. Turėjom šarvuoti pasidarę. Su šarvuočiu iš vis bėda, kad tu net ir per miestą pervažiuot problemą su jo. Šita mašinėlė realiai nedidelė, daug vietos nereikia išsaugoti, o autentinė, nu, išvaizda jos gražiai yra. Tai atpažįstamas daiktas. Nu, kaip kava man. Motociklas net gyvyta buvo pirma sugalvotas. Tiesiog buvo idėja į tada, kiek įmanoma, padaryti panašesnį į karinį. Jisai šiaip aišku sovietų, bet kaip žinot, kad sovietų visas technologijas ir dizainai vokti buvo, tai netiek ten tos bėdos buvo ir pritraukti. Jo, bet, nu ką, tai jis irgi pas jūs tiem patiem tikslam. Pačiam renginiam rekonstrukcijom, žaidimam, jo. Įvairiam. Tai auksarankis Vytautas, savo rankom labai daug ką darote. Kaip šitą motociklą sugalvojat? Radom mes jį visai netyčia, Zarasų rajone, senam klone, kuris jau tuoj būtų, seniai jau būtų nugriuvęs. Tai gerai, kad spėjom išlupti iš ten. Jis buvo viskas atskirai, susidėjom ant priekabos, pravežėm čia, šieną nuvalėm. Jį pradėjom ardyti, šardėjom pilnai, o paskui per žiemą surinkom. O tai paskui kaip va, tokie dalykai darosi, kaip va, šitas ginklas, kurį aš irgi suprantu, kad jis yra netikras, jūs jį pagal kažkokius brėžinius darote? Ar... Pavyzdį. Nu, čia jų yra 250. Nu va, nu tai čia dabar galėtumėm kažką nuveikti. Tai jau su 250 apie minutę. Apie minutę su tuo, jeigu jis būtų tikras. Jei šito sugroja, minutė, šoviniai baigėsi, vamzdis raudonas, išmest, keist kitu. Jeigu yra bėda ir reikia bėgti, tai šitą permetam va čia, ant to. Ir atsišaudom. Tai aš turėčiau kažkaip atbulas taip, apsisukti. Taip, tu klaupi ant kelių ir atsišaudai, o aš minu į krūmus kur nors arba... O žodis minu, tie motociklai tuo metu kokiu greičiu galėdavo važiuoti panašiai? Nu, tai asfaltu jis važiuodavo kokia 80, bet laukais, nu, 40 daugiausiai, nes iškrisi ir aš nukrisi nuo to motociklo. Nu, taip. Iškrisi iš lopšelio. Kiek ryja? Nu, jisai 22 arklio jėgos, ryja 15 litrų. 100 kilometrų, va, tai va. Nu, žiūrėk, turim
du daiktus, pakankamai tokius įdomius ir nematytus kasdien. Ai, manau, kad reikia mums vis tiek palenktyniauti. Lenktyniauti, palauk. Važiuojam iki galo, tenai apsisukam. Tu tai aišku apvirsi, bet... Ką aš apvirsiu, aš nevirtas? Ir važiuojam atgal. Finišas bus čia, prie lėktuvo. Aišku. Oi, tai mesgi pavalgyt labiausiai mėgstam. Taigi taip nesitarėm. Ačiū, kad žiūrėjote. O kas nespėjote ar norite dar kartą pažiūrėti, galite tai padaryti LRT mediatekoje. Pasimatysime kitą šeštadienį 19 val. Aštraus siužeto laidoje Pakvaišę dėl ratų. Iki.